Sveiki mano brangieji, šiandieną susirinkom apžvelgti jūsų kovo mėnesį, bet prieš pradedant analizuoti jūsų taro prognozę, norėčiau pristatyti du svarbius astrologinius įvykius kovo mėnesio. Ir pirmasis jų yra retrogradinė Venera. Ką reiškia retrogradinė Venera? Kad jinai keliauja atgal, o kai planetos keliauja atgal, mes negalime daryti jokių naujų darbų, eiti kažkur tais į priekį, žengti pirmus žingsnius, nes tiesiog jaučiame tam tikrą pasipriešinimą iš aplinkos. Tai retrogradinė Venera pas mus bus nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Venera pas mus susijusi su grožiu, asmeniniais santykiais, meile, pinigais ir tokiamis veiklomis, kuriomis mes mėgaujamės. Tai ką svarbu žinoti? Jokių būdų nesigulame po skalpeliu, nesidarome jokių grožio injekcijų, neeksperimentuojame su savo išvaizda. Moterim labai dažnai retrogradinės Veneros metu atkeliauja idėja, kad gal nusikirpsiu plaukus labai trumpai, galbūt kardinaliai pakeisiu plaukų spalvą. Bet kai Venera pradės eiti tiesiogiai balandžio mėnesį, dažniausiai moteris pasigaili to savo sprendimo, kadangi mūsų skonis pasikeičia būtent tada, kai Venera pradeda keliauti atgal. Mums atrodo, kad nuo šiol aš keičiu savo garderobą, keičiu savo plaukų spalvą, ilgį, makiažą, o galiausiai po to mėnesio pusantro atkeliauja nušvitimas, kad man niekas nepatinka, nei tie nauji drabužiai, nei plaukų spalva, nei plaukų ilgis, nei dar kažkokie kitokie pokyčiai. Jeigu sutiksite kažkokią tai naują simpatiją, tai kai Venera pradės eiti tiesiogiai, jūs tiesiog tą žmogų galite pamatyti kitokiu negu būtent to retrogradinės Veneros periodu. Retrogradinė Venera yra nepalanki santuokai, būtent tam parašui santuokos, taip. Jūs galite švęsti, organizuoti šventę artimiesiems, bet būtent viskas, kas susiję su kontraktais, su parašais, išlaukite bent jau tada balandžio vidurio, taip. Ir sakome ne visiems dideliems, brangiems pirkiniams. O kita planeta, kuri bus retrogradinė, tai kas žiūrėjot savo metinės prognozes, jūs visą tai jau girdėjote. Tai pas mus nuo kovo 15 iki balandžio 7 bus taipogi ir retrogradinis Merkurijus. Tik su Merkurijum yra tokia problema, kad jisai turi savo tokį šešėlinį veikimą, tai yra 2 savaitės iki retrogradinio periodo ir dar 2 savaitės po retrogradinio periodo. Jūs jausite tokią sumaištį, balaganą savo gyvenime, kadangi Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, tai jūs jį jausite ne nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet jūs galite jį pradėti jausti jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tai viskas, kas susijęs su komunikacija, su brangiais prietaisais, įrangom, reikalai į priekį nepajudės iki balandžio galo. Problema dar, kad Venera ir Merkurijus bus retrogradiniai tuo pačiu metu. Taip, vieną momentą jie susilies, susikirs jų datos, tai tuo metu jokių būdų neperkam jokių baldų, brangios namų įrangos. Retrogradinis Merkurijus gali sustabdyti tam tikrus procesus, tai pavyzdžiui, jūs tikėjotės, kad jūsų baldai atkeliaus po poros savaičių, bet ateina kažkokie tai strigdžiai ir jums reikia laukti, pavyzdžiui, dar mėnesį laiko. Tai sakykime, retrogradinis Merkurijus dar būtų nieko tokio, bet problema, kad dar šalia yra ir retrogradinė Venera, tai reiškia, jūs įsirinkat baldą. O gegužės mėnesį jūs suprantat, kad ne to skonio baldus jūs išsirinkote ir jums jie visiškai nepatinka, o pinigų iššvaistėte labai daug. Tai kovas ir balandis bus tokie mėnesiai, kai gali visiškai keistis jūsų skonis, labai sunki komunikacija su aplinkiniais. Šie 2 mėnesiai yra nepalankus jokioms operacijoms, tiek sveikatos, tiek grožio. Jeigu tai yra gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, gulamės po skalpeliu, bet kitais atvejais geriau yra operacijas atidėti.
kadangi žmonių dėmesys suprastėja. Tai yra ir gydytojų dėmesys, ir nesusikalbėjimas operacijos metu, išsiblaškymas didžiulis. Kiek aplinkiniai žmonės yra turėję operacijų per retrogradinį Merkurijų ir tuomet, kai Merkurijus ėjo tiesiogiai, tai net ir ta pati operacija pas tą patį gydytoją, bet sakykime, kairė kūno pusė ir dešinė, taip, tai visada, kai buvo atliekama per retrogradinį Merkurijų, gijimas buvo sunkesnis, siūlės ne tokios tvarkingos, kažkokie nesusikalbėjimai su chirurgais. Balaganas ligoninėse, netikėtai reikia ilgiau laukti, pamirštamos kažkokios tai svarbios paciento detalės. Tai kiek įmanoma vengiam operacijų, grožio injekcijų, lazerių. Na, o kalbant apie retrogradinį Merkurijų atskirai, tai viskas, kas susijęs su komunikacija, sutartis pas mus irgi yra komunikacija. Reiškia labai blogas laikas pasirašyti bet kokias sutartis. Ar tai yra paskolos sutartis, ar tai yra naujo darbo sutartis, parašas santuokos metu. Tuoktis per retrogradinį Merkurijų galima, negalima tuoktis per retrogradinę Venerą. Bet vis dėlto, jeigu jūsų vestuvės bus retrogradinio Merkurijaus metu, tai nesitikėkite, kad viskas eis pagal planą. Tiesiog šventės organizavimas ir vestuvių diena iš jūsų gali pareikalauti labai didelės kantrybės. Taip pat retrogradinio Merkurijaus metu genda visa išmanioji technika, dažnai netikėtai galime ką nors sulaužyti, tiesiog neapskaičiavę savo jėgos. Arba, pavyzdžiui, neatidžiai bėgame, lekiame, kažkur tai netai pasisukame, kažkur tai kažką trinktelime ir žiūrime, kad, pavyzdžiui, jau televizorius yra įskilęs. Taip, tai visokių tokių žioplų klaidų galime padaryti, iš vis kas liečia, pavyzdžiui, kavą ir kompiuterį, mobilųjį telefoną. Tuos 2 mėnesius nelaikome kavos ar kitų skysčių šalia elektroninės įrangos, kadangi dažnu atveju žmonės tiesiog žioplai išpila tą skystį ant savo tos įrangos ir ji nustoja veikti. Jeigu rašote savo baigiamuosius darbus, būtinai pasirūpinkite, išsisaugokite paskutinės savo darbų versijas kažkokiose tai saugyklose ir ne vienoje vietoje, nes vėlgi, kaip ir sakiau, kompiuteriai taipogi netikėtai gali išsijungti ir gali dingti jūsų visi parašyti darbai. Tai kad nereikėtų rašyti 50 puslapių iš naujo, iškart pasirūpinkite atsarginėmis kopijomis. Atidžiau vairuokite, lėčiau vairuokite. Kadangi aplink jūs pastebėsite, kad žmonės, kažkaip tai žiopliau vairuoja, rizikingiau vairuoja ir apskritai retrogradinio Merkurijaus periodu visada padidėja avarijų skaičius kelyje ir būna daugiau tokių avarijų rimtesnių, sakykime, kur sustabdo visą eismą, kai net keletą automobilių atsitrenkia viena į kitą. Jeigu turite augintinių, jiems operacijas irgi būtų geriau perkelti. Jei reikia kažką tai skubiai daryti, būtinai atidžiau tikrinkite, kas operuos, kokia kvalifikacija, ar nėra apie tą veterinarą blogų kažkokių tais nusiskundimų, ar tikrai patikimą kliniką nuėjote. 15 kartų pakartokite, ko reikia, nes labai dažnai žmonės nesusikalba, kažką pamiršta. O ypatingai, kai gyvūnėliai negali kalbėti, tai kartokite ir kartokite veterinarams, ko jums reikia. Jeigu kažkokios komplikacijos gyvūnėliams, keliaukite į kitą kliniką ir dar į kitą kliniką. Nepasikliaukite tų pačių veterinarų komentarais. Nešvaistykite brangaus laiko, kad ta nesėkminga komunikacija nepasibaigtų savo augintinio netekimu. Nieko brangaus pirkti negalima. Ypatingai būsto, jums atrodys, kad sėkmingai būstą nusipirkot, o po tų poros mėnesių jūs galite sužinoti kažkokių tais paslapčių, ko laiku nesužiūrėjote iki pirkimo ir dabar jau teks daug investuoti, kad sutvarkyti, pavyzdžiui, tą bėdą būste, kurią radote. Tai kas susiję su asmeniniais santykiais, santuoka, grožiu, tai stabdome save nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Kas susiję su
kontraktais, operacijomis, brangiais pirkiniais ar kažkokiamis tai svarbiomis dėrybomis, tai būtinai stabdome save nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet dar geriau būtų, jeigu sustabdytume save nuo kovo 1 iki balandžio 21. Bet kadangi suprantu, kad tai yra labai didžiulis laikotarpis, taip žmonėms 2 mėnesiai realiai iškrenta iš gyvenimo, tai bent jau pasistengkite, kad kažkokie tais kontraktai nebūtų pasirašyti kovo 15 balandžio 7 dienos periode. Jeigu nueisite į darbą retrogradinio Merkurijaus laikotarpiu, tai greičiausiai tam darbe nepasiliksite taip ilgai arba nuo jūsų bus nuslėpta kažkokia tai informacija ir jūs, kai pradėsite dirbti, suprasite, kad jūs netenkina kažkokie tai specifiniai atlyginimo skaičiavimai ar kažkokie tais papildomi valandų išdirbimai, o galbūt toksiškas kolektyvas ar toksiškas bosas. Kas liečia valstybinės institucijas, popierių tvarkymą, retrogradinis Merkurijus labai stabdo visus tuos reikalus ir yra labai sunku viską susitvarkyti. Tai net jeigu ir tvarkysitės tos reikalus, galite pastebėti, kad pradeda viskas eiti per sviestą tik balandžio gale, gegužės pradžioje. Jeigu keliausite retrogradinio Merkurijaus periodu, labai atidžiai viską žiūrėkite, nepavėluokite į skrydžius, 5 kartus pasižiūrėkite, ar pasiėmėte pasą, bilietą, protingai susidėliokite daiktus į rankinį bagažą, nes registruotas bagažas netikėtai gali pasimesti kelyje. Tai kad jums tas pamestas bagažas nesugadintų kelionės, tai tiesiog patariu protingiau susipakuoti reikalingiausius daiktus į rankinį bagažą. Išskirtinai pažymėkite savo lagaminą, kad nesumaišytumėt su kažkieno kito. Visą laiką akylai stebėkite savo krepšius. Net jeigu ir mažas oro uostas, atkeliaukite 3 valandas iki skrydžio, nes gali būti kažkokie tais netikėti būtent elektronikos sutrikimai, kurie gali visą tą užsiregistravimo procesą sulėtinti. Ir iškart pasiruoškite papildomą biudžetą kažkokiem tais neplanuotiems įvykiams, nes gali būti, pavyzdžiui, kad iš vis atšaukia jūsų skrydį ar daug valandų jisai bus atidėtas. Dėl to galite pavėluoti į dar kitą skrydį, jums reikės kažkur tais pernakvoti, jums reikės papildomai maisto nusipirkti. Galbūt jums netgi teks papildomai drabužių nusipirkti, jeigu jūsų bagažas pasimetė taip. Galbūt atvyksite į viešbutį, jums sakys, jūs pavėlavote, mes rezervaciją atšaukėme, jums reikės pirktis nakvynę kažkur tais kitur, tai vėlgi papildomos išlaidos. Tai įmanoma keliauti retrogradinio Merkurijaus periodu, bet reikia būti viskam šitam pasiruošus, tuomet niekas nesugadins jūsų kelionės. Tai greičiausiai tiek iš manęs būtų apie astrologinę pusę. Jeigu kils klausimų, drąsiai rašykite komentaruose, visiems atsakysiu. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos aprašyme po šio vaizdo įrašo. Ir noriu priminti, kad nuo šių metų kanale galite rasti kiekvieno mėnesio pilnaties ir jaunaties papildomas prognozes. Tai kas dar negirdėjote ir nežiūrėjote, kviečiu pasiklausyti ir jas. O dabar keliaukime į tarologinę prognozę. Vėžiai, pagrindinis įvykis vėžiams kovo 1 savaitę. Vienas patarimas vėžiams apie jų kovo mėnesį. Bei viena žinutė vėžiams apie jų kovo mėnesį. Vėžiukai pas jūs visą kovo mėnesį, kiekvieną savaitę matoma ta pati tendencija, dviprasmiški jausmai kiekvieną savaitę. Panagrinėkime detaliau, kas čia pas jūs vyks. Pirmąją savaitę jums iškrito lazdų tūzas, taurių penketas ir taurių šešetas.
Tai vat sudėjus lazdų tūzą ir taurių šešetą, šitos kortos yra labai pozityvios, džiaugsmingos. Lazdų tūzas rodo kažkokią tais įbirkštį, aistrą, kažkokiai tai naujai veiklai. Gali padidėti fizinis aktyvumas. Taurių šešetas viskas, kas susijęs su nostalgija, su praeitimi, žmonėmis iš praeities, vietomis iš praeities. Galbūt jūs netikėtai susitiksite su žmogumi iš praeities. Galbūt pirmosios savaitės veikla bus susijusi su jūsų vaikystė, paauglystė, tą, ką darėte tuo metu. Taip pat ir ta aktyvi veikla ar kažkokia kelionė ar judėjimas sukels jums nostalgiją. Prie to paties taurių šešetas yra poros korta. Mes matome berniuką ir mergaitę ir pas juos vyksta energetiniai mainai. Galbūt jūs kažkam tais pakuosite, ruošite kažkokią tais dovaną. Galbūt jums kažkas tai atneš kažkokią dovaną ar kažkaip jumis bandys pasirūpinti, taip? Tai va tos dvi kortos kartu yra labai malonios, taip, galbūt kažkokie tai santykiai kibirkštėlė. Bet viduryje mes turime būtent tą taurių penketą, kai moteris dėmesį kreipia į dvejas išverstas puodynės vietoj to, kad džiaugtųsi 3 pilnomis puodynėmis. Tai vat kažkodėl pas jūs bus tokia nuotaika slogi, galbūt ta veikla jums bus maloni, taip, bus atneš jums tą nostalgiją, bet prie to paties ir liūdins. O galbūt pas jūs natūraliai bus kažkokia tais išsekimo liūdna nuotaika ir dėl to jūs sugalvosite užsimti kažkokią veiklą iš savo senų laikų, vaikystės, jaunystės, praeities. Galbūt jums bus liūdna ir jūs nuspręsite nuvažiuoti aplankyti savo šeimą ar jaunystės draugus. Galbūt kažkoksai tai klasiokų, grupiokų susitikimas gali būti. Per retrogradinį Merkurijų mes labai dažnai sutinkame žmonės iš praeities. Tai galbūt kažką sutiksite iš praeities ir sužinosite kažkokią tais liūdną žinią. O galbūt jums tiesiog emociškai pirmąją savaitę bus sunku, bet kas bus jūsų inkaras, kuris motyvuos jūs judėti į priekį, tai bus kažkokie būtent prisiminimai iš praeities. Tai va dėl to, kaip ir minėjau, tokia dviprasmiška nuotaika pas jūs pirmąją savaitę. Pasistengkite, kadangi matau, kitos 2 kortos yra labai pozityvios, taip, kurios eina iš šonų, tai pasistengkite, sakykime, fokusuotis tą pirmąją savaitę į tas 3 pilnas puodynės, kad ir kaip jums norėtųsi viską nudažyti juoda spalva, taip, bet programuokite savo smegenis matyti pirmąją savaitę gerus dalykus. Antrąją savaitę jums iškrenta monetų trejetas, didysis arkanas pasaulis ir kardų šešetas. Pasaulio korta kartu su kardų šešetu mums rodo, kad kažkokios tai veiklos antrąją savaitę gali būti susijusios su socialiniais tinklais, užsieniu, kelionėm, judėjimu tarp miestų, šalių. Monetų trejetas gali rodyti, kad ta kelionė bus susijusi su jūsų karjera arba finansais, kadangi monetų trejetas rodo, kad žmogus stengiasi susikurti savo finansinį fundamentą stiprų. Ketvertai pas mus jau reprezentuoja tą stiprų fundamentą, o trejetai rodo, kad žmogus stengiasi tą fundamentą pasiekti kažkokiu tais būdu. Tai galbūt antrąją savaitę turėsite, pavyzdžiui, kažkokių tais susitikimų su žmonėmis, kurie gyvena užsienyje, kažkokie tai partneriai iš užsienio. Galbūt persikelsite į kitą lokaciją dėl darbo. Jeigu ne fundamento kūrimas, tai taipogi yra pameistrystė, ką mes bandom mokytis daryti praktiškai, tai galbūt jūs turėsite kažkokią tais praktiką užsienyje, taip, ar kitame mieste. Ir jūs keliausite tą praktiką atlikti. Na ir taipogi monetų trejetas dažniausiai rodo grupės žmonių darbą. Tai galbūt jūs turite kažkokį tais grupinį darbą ir dėl to projekto, pavyzdžiui, jūs su žmonėmis tiek gyvai keliausite susitikti ir pasiplanuoti, kaip ten ką daryti, bet prie to paties daug laiko su jais susirašinėsite ir per nuotolį, per socialinius tinklus.
Iš kitos pusės, kaip dar jums šios kortos gali įsipildyti, kardų šešetas dažniausiai rodo, kad mes bėgam nuo toksiškumo, taip. Va toks jausmas, kad jūs čia turėjote kažkokį liūdėsi, čia kardų šešetas bėgimas nuo kažkokio tai toksiškumo, tai kas jums nebetarnauja, žmonės, situacijos, lokacijos, kur jums yra nemalonu būti ir jūs norite, keliauti į naujus vandenis, taip sakant. Pasaulio korta taipogi rodo periodo pabaigą, taip, tai vat su ta kelione, su tuo išvykimu ir baigėsi tam tikras jūsų gyvenimo periodas. Tai iš globalios pusės kažkam tais gali baigtis kažkoksai tai gyvenimo periodas greitu metu, būtent susijęs su studijom, pameistrystė kažkokiais tai mokslais, grupiniu kažkokiu projektu. Ir prasidės naujas kažkoksai tai etapas. Apskritai pasaulio korta tai yra triumfo korta, kadangi jinai rodo periodo užsidarimą, tai reiškia, jeigu mes pabaigiam kažkokį gyvenimo periodą, tai mes tikrai kažko tais pasiekėme ir mes turime atšvęsti. Šita korta visada sako, atšvęskite savo pasiektą rezultatą. Nesvarbu, mums visada atrodo, pavyzdžiui, kad mes nepakankamai pasiekėm, bet kai pasieksiu tiek, tai tada jau tikrai atšvęsiu. Ir taip niekada neatšvenčiam, niekada savęs nepagiriam, bet tai yra negerai. Šita korta būtent ir sako, kad prieš žengiant naują žingsnį į naują gyvenimo etapą, sustokit ir atlikit refleksiją. Kaip jums sekėsi, kokius žingsnius kartotumėt, ko nebekartotumėt, kokias pamokas išmokote. Tai vat pirmąją savaitę jums svarbu orientuotis į pilnas puodynės, nesifokusuoti į išpiltas. Taip sakant, gyvenimą matyti iš pusiau pilnos stiklinės pozicijos. Antrąją savaitę labai svarbu atšvęsti, sakykime, jeigu kažko tais pasiekėt. Pasaulio korta taipogi yra ir populiarumo korta žmonėms, kurie dirba su socialiniais tinklais. Tai galbūt kokiu būdu jūs norėjote sukurti savo tą gerbuvį, tai vat būtent per socialinius tinklus, taip. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad jūs suprasite, kad jums reikia keisti strategiją ir paliksite kažką tais, kas jums nebetarnauja, taip, galbūt jūs turėjote kažkokią tais savo grupelę žmonių, kurie ir buvo jūsų asistentai, būtent kurie padeda jums kurti tą socialinių tinklų turinį ir jūs nuspręsite su dalimi jų atsisveikinti taip, kad ties čia mūsų kelionė bendradarbiavimas kartu baigėsi. Tai vat antroji savaitė susijusi su fundamento finansinio kūrimu, kažkokia tai pameistrystė arba grupiniu darbu, socialiniais tinklais, bendravimu per nuotolį su žmonėmis iš užsienio, periodo kažkokio tais užsibaigimu ir kažkokiu tai judesiu, kažko palikimu. Galbūt tas palikimas bus ne fizinis, o jūs, pavyzdžiui, per socialinius tinklus kažką tais užblokuosite. Tai gali būti ir toksai variantas. Tai daug veiksmo realiai pas jūs gali vykti galvoje, taip. Pirmąją savaitę mes turėjome tą nostalgiją, taurių penketą, čia yra tokios jausminės kortos, dalykai, kurie vyksta mūsų galvoje. Antrąją savaitę mes turime būtent tą pasaulio kortą, refleksiją, vidinę refleksiją, analizę, kiek pasiekėt, ką darytumėt, ko nebedarytumėt, taip. Ir galbūt ta refleksija jūs prives prie minties, kad reikia kažką tais palikti, tas, kas buvo jūsų gyvenime, taip. Dabar trečiąją savaitę pas jūs irgi vėl daug refleksijos, kadangi jums iškrenta didysis arkanas atsiskyrėlis. Tai yra mergelių korta, o kas yra mergelės? Taip, tai yra žmonės, kurie gilinasi labai giliai, suka savo mintis, niekad tos mintis nesustoja jų galvoje. Tai atsiskyrėlis rodo laiką su savimi ir gilę analizę, taip, kai jūs bandot ieškoti to savo žibinto, kuris jums nušviestų kelią toliau, ką jums reikia daryti toliau. Tai kad jūs apsispręstumėt, jums svarbu patiems save išanalizuoti. Prie to paties jums iškrenta lazdų devynetas, kuris rodo nuovargį, kai jau norisi baigti tą etapą, projektą, užduotį, nes yra labai sunku tiek fiziškai, tiek emociškai.
bet šita korta visada sako nepasiduokit, taip. Na, tokia korta, sakyčiau, kurią galima apibūdinti per kančias iš žvaigždės, taip. Nemeskit kelio dėl takelio. Tai vat galbūt trečią savaitę jūs turėsite kažkokių tais reikalų, būtent kurie susijęs su gilia analize, kad ir tai gali būti auditas darbe, buhalteriniai reikalai, skaičiavimai kažkokie tais, klaidų ieškojimas, kadangi per retrogradinį Merkurijų dažniausiai išlenda mūsų senos klaidos. Na, pavyzdžiui, darbe kažkada kažką padarėte ir dabar grįžta klientas ir sako, man ne taip buvo kažkas tai apskaičiuota, kažkas ne taip pateikta, kas čia per popieriai, čia neatitinka skaičiai ir jums tenka daug laiko skirti, eikvoti, grįžti vėl į praeities tuos popierius ir analizuoti, kur buvo padaryta klaida, taip ir ją ištaisyti. Tai būna visokių tokių situacijų. Na ir jūs būsite labai nuvargę, bet atrama, tas ramstis, šita lazda yra būtent jūsų išmoktos pamokos, bet svarbu jums praeiti tą etapą, užbaigti tą užduotį ir jūs tikrai būsite patenkinti rezultatu. Prie to paties jums iškrenta labai maloni korta, tai yra taurių valetas. Taurių valetas dažniausiai pas mus reprezentuoja tokias amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio, tai yra vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Ir tos amžiaus grupės turi mažesnį kiekį atsakomybių negu likusios. Dėl to šita korta rodo svajingumą, žaismingumą, kažkokius tai kūrybinius hobius, kūrybingumą. Tai va toks jausmas, kad vėlgi kas jums padės praeiti tą trečiosios savaitės etapą, tai yra ar tai kažkaip tais pažiūrėkite tą užduotį iš kūrybinės pusės. Ar jums padės pozityvą atgauti, energiją atgauti kažkokia tais kūrybinė veikla, kad ir pavyzdžiui muzikos klausimas, išėjimas su draugais į kino teatrą, išėjimas į teatrą, išėjimas pažiūrėti kažkokio tai spektaklio, tapyba, kažkokia tais tokia maloni veikla. Taipogi, ką šitos dviejos kortos turi bendro, tai yra atsiskyrėlis rodo izoliaciją, kai žmogus atsiskiria, pavyzdžiui, dirba nuotoliu, keliauja į kažkokią tais atskirtą vietą ten, kur neveikia, pavyzdžiui, jo įprastas interneto ryšys. Lazdų devynetas, ta moteris su ta lazda taipogi brėžia ribas, tai yra savo asmeninės ribas, šalių ribas. Tai šios dviejos kortos kartu jums gali rodyti ir kelionę, ir ta kelionė bus labai maloni, jums padės atsipalaiduoti. Jeigu ne kelionė, tai gali būti kažkokia tais izoliacija, kai jūs pervargote nuo žmonių ir tiesiog pilnai atsiskyrėte, nubrėžėte savo ribas, galbūt net kurį laiką nenaudosite socialinių tinklų, taip atsijungsite nuo jų. Ir tokiu būdu pajausite, kad grįžta į jūsų gyvenimą tas vaikiškas žaismingumas, atsipalaidavimas, mėgavimasis gyvenimu. Tai gali būti ir tokia situacija. Bet kažkas susijęs su atsiskyrimu, savo baterijos krovimu, maloniomis veiklomis. Arba gali būti, kaip ir sakiau, kažkokia tais gili detali analizė, kuri jūs labai sekins ir vienintelis dalykas, kuris padės kažkaip tais praeiti tą etapą, bus kažkokia tais maloni kūrybinė veikla, hobiai, pašnekesiai su draugais, gali būti visokių tokių situacijų. Na ir paskutinėje savaitę jums iškrenta tas pats taurių penketas, kurį turėjote pirmąją savaitę. Vėl jūsų fokusas kažkodėl keliauja į išpiltas taures, vietoj to, kad džiaugtumėtės pilnomis. Apskritai taurių penketas nerodo kažkokių tais baisių įvykių, bet jūsų emocinė būsena liūdna. Jūs galite tiesiog elementariai būti išsekę dėl darbo, galbūt jūs tiesiog pasilgote žmonių, kurie negali būti šiuo metu šalia jūsų, ilgesys tiesiog natūralus, taip. Na, arba tiesiog turėjote kažkokias tai viltis, planus, kad tą dieną pasieksiu tokio rezultato ir matote, kad ne viskas eina pagal planą, dėl to jūsų nuotaika liūdna. Bet kaip ir sakiau, per retrogradinį Merkurijų reikia dažniausiai paleisti vadžias, nes neįmanoma bus kontroliuoti nei vienos situacijos, kad ir kaip mums patinka žinoti, kad mes viską kontroliuojame,
bet dažniausiai per retrogradinį Merkurijų tai padaryti yra labai sunku. Šalia taurių penketo jums iškrenta didysis arkanas teismas. Ir teismas jau pas mus yra tokia svarbesnė, rimtesnė korta. Jinai labai retai rodo realų teismą, jinai dažniau rodo tą karminį teismą, kadangi dažniausiai tai yra vaizduojamas angelas, kuris neša žinią mirusiems žmonėms, ar jie keliaus į pragarą ar į rojų. Tai ta vidinė transformacija, galbūt paskutinėje savaitę apsivers jūsų vertybės aukštyn kojom. Kažkas tai sudrebint gali jūsų vidų, taip, čia už globaliosios pusės. Ir tos transformacijos gali būti susijusios su Lazdų ketvertu. Lazdų ketvertas pas mus yra šeimos šventės, dviejų žmonių bandymas sukurti tą šeimyninį pagrindą, fundamentą kažkokį, būsto reikalai. Viskas, kas sieja du žmonės arba šeimą, taip ir būstą. Tai galbūt pasikeis jūsų požiūris į asmeninius santykius, į vestuves. Galbūt kažkokią tais svarbę žinią sužinosite būtent iš savo šeimos narių. Kadangi teismo korta dažnai rodo ir kad atkeliauja pas jūs svarbi žinia, taip kaip angelas šis praneša svarbę žinią mirusiems, taip ir jums kažkas gali pranešti svarbę žinią, bet kažkodėl greičiausiai, kad jūsų ta žinia nedžiugins, taip jūs kažkaip žiūrėsite į tą žinią iš negatyviosios pusės, tai būtent fokusas vėl eina į išpiltas 3 taures. O galbūt įvykiai, kurie vyks jūsų namuose ar su jums artimais žmonėmis, privers kažkaip kitaip pažvelgti į savo gyvenimą, į susiklošiusias situacijas ir apmąstyti apskritai visą savo gyvenimą, taip? Nes būtent teismo korta dažniausiai rodo, kad atsikeliat vieną dieną ir tiesiog pradedat mąstyti, kam aš esu, koks mano gyvenimo tikslas, ką turiu daryti toliau. Vėžiukai, jūs esat labai emocionalūs, kadangi jūs esat vandens ženklas, taip, o vanduo, ką reprezentuoja būtent tos bangos aukštyn, žemyn, taip, tas platus spektras emocijų ir labai greitai tos emocijos gali keistis iš juodos į baltą, iš baltos į juodą. Taipogi teismas yra vertinimo korta. Kai ateina, pavyzdžiui, inspektoriai kažką patikrinti, kažką įvertinti, gal čia bus paskutinėje savaitė kažkokie tais turto vertinimo reikalai, tai, atsakymas gali jūs nelabai pradžiuginti, taip, kadangi mes vėlgi matome tą taurių penketą viduryje. Bet vėlgi pas jūs dviprasmybės, taip, kadangi Lazdų ketvertas yra labai graži korta, mes matome moterį šoka, švenčia, ir vėl jūsų nuotaika kažkodėl prasta, taip, tai visą mėnesį tos dviprasmybės. Gali būti, kad išorėje įvykiai bus labai malonus, bet jums viduje kažkas tai neduos ramybės. O galbūt jūs būsite ant tiek pervargę, kad jums tiesiog natūraliai nepavyks į viską, kas vyksta jūsų gyvenime, žiūrėti iš pozityvios perspektyvos. Kadangi tiesiog elementariai jūsų baterija nepakrauta ir, nebėra energijos mąstyti pozityviai. Tai kovo mėnesį jums labai svarbu kiekvieną dieną bandyti savo padaryti šventę, kad ir kokia gyvenimo situacija, kad ir kas bevyktų aplink, sunkios dienos, yra galbūt darbų, kuriuos privalote padaryti, nors nenorite, bet prisiminkite, kas jūs anksčiau džiugindavo, galbūt kažkokios tai dainos. Galbūt turite kažkokių tais filmų, kurie jūs nukelia į senus laikus ir jums sukuria tą tokį saugumo, komforto jausmą. Galbūt fone reikia tos filmus pasileisti, tai bent jau paklausyti. Arba surasti kažkokį tais kitą inkarą, kuris, padėtų jums praeiti tą liūdną emociją, kuri bus kovo mėnesį. Ir žinutė, kuri jums iškrito. Jums iškrito didysis arkanas šventikas, o tai yra labai išmintingo žmogaus korta, žmogaus su statusu korta, tradicijų korta, religingumo korta, tikėjimo kažkokiomis tai aukštesniomis jėgomis. Ir
Ir patarimas būtų toks, kad jums reikia susirasti savo tą dvasinį lyderį kovo mėnesiui. Ir tai gali būti jūsų tėtis, kažkoksai tai artimasis, draugas, žmogus, kurio nepažįstate realybėje, bet galite pasiklausyti socialinėje erdvėje, kuris kalbėtų tai, kas yra jums aktualu ir paaiškintų, kad visi mes turime tokių etapų, kodėl apskritai pas mus jie į gyvenimą ateina, kaip su jais susidoroti, taip, jums reikia to inkaro žmogaus, kuris padėtų jums nusiraminti savo viduje, taip, ir vėl nutapyti visą savo gyvenimą balta spalva, taip, o ne juoda. Taipogi šventikas, kaip ir sakiau, yra matomas žmogus, taip, tai jeigu dirbate su socialiniais tinklais, tai nebijokite pasireikšti, parodyti save, taip, tikrai galite sulaukti pasekėjų. Na ir šalia mėnulio žinutė, kuri jums iškrito. Žinojimas ateina mokantis, išmintis gyvenant. Tai kaip ir sakiau, šitas vyrukas yra labai labai išmintingas, žinutė jums panaši vėlgi iškrito, taip. Na tai visos tos jūsų liūdnos emocijos, kažkokių tai žmonių situacijų palikimai, kažkokie tai sunkus momentai, kai atrodo, kad jau nebegaliu ištverti, kažkokios tai vidinės transformacijos, vertybių persiskirstimas, tos liūdnos nuotaikos, visa tai yra būtent gyvenimas. Ir ta išmintis pas jūs ateis praėjus tas kovo mėnesio situacijas. Tai per kovo mėnesį jūs turėtumėt pasisemti žymiai daugiau išminties. Taip, čia bus mėnuo, kuris prisidės prie jūsų vidinių transformacijų. Tai nepamirškite mokytis, klausyti kitų, kurie patyrė gyvenimo daugiau, gali kažką tai protingo papasakoti išmintingo, bet turėkite omenyje, kad ir jums tos pamokos kažkokios tai duotos, kad taptumėt stipresni ir galėtumėt pakilti į naują sąmoningumo lygį. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės kovo mėnesį, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.